pirmos ir antros kartos A klasė iš tikrųjų atrodė kaip kažkoks nesusipratimas. Kažkas tarp miesto hatchbacko ir miesto miniveno. Štai čia yra ir štai toks mažas ekranas primenantis senų laikų šilelį. Pasirinkus modelį su benzininiu varikliu, šis automobilis bus tikrai tylus. Trečiosios kartos A klasė 2013 metais pristatė Mercedes-Benz pribloškė ne tik savo gerbėjus, bet ir tuos vairuotojus, kurie važinėja su Audi A3 arba pirmos serijos BMW. Kodėl pribloškė? Nes pirmos ir antros kartos A klasė iš tikrųjų atrodė kaip kažkoks nesusipratimas, kažkas tarp miesto hatchbacko ir miesto miniveno. O štai trečios kartos modelis yra puikiai atrodantis, prabangiai atrodantis miesto hatchbackas. Viskas su šiuo automobiliu dizainu bei proporcijomis yra tikrai puikiai. Tiesa, šie modeliai buvo atnaujinti 2015 metais, o jų gamyba buvo sustabdyta 18-aisiais, kai pasirodė ketvirtosios kartos A klasė. Pagal savo gabaritus tai yra Golf dydžio automobilis. Tiesa, kadangi šis modelis priklauso premium segmentui, jis konkuruoja, kaip jau minėjome, su tokiais modeliais kaip Audi A3, pirmos serijos BMW bei švediškoji Volvo V40. Jeigu norite peržiūrėti Volvo V40 apžvalgą, paspauskite šį mygtuką viršuje dešinėje ir pamatysite viską apie šį automobilį. O dabar sėskime į trečios kartos A klasės saloną ir pažiūrėkime, ką siūlo šis modelis vairuotojui bei keleiviams. Įsitaisyti į šio automobilio saloną yra paprasta, patogu. Kai kurie modeliai turi ne tik štai tokias patogias, bet ir tikrai gražias sėdynės su aukštomis šoninėmis atramomis bei tokiomis skylėmis, liktais tai būtų sportiškos sėdynės. Vairą galima prisitraukti pakankamai arti ir nusistatyti patogią savo vairavimo poziciją yra tikrai paprasta. Salono dizainas yra išpildytas iš tikrųjų neblogai. Mercedes-Benz dizaineriai tikrai pasistengė su šio automobilio interjero išvaizda. Viduje yra štai tokios oro apipūtimo angos, kurios šiek tiek netgi primena Audi A3. Taip pat čia panaudotos minkštos medžiagos. Neatrodo jos labai prabangiai, tačiau bent jau prie jų prisiliesti nėra šlykštu, jos tikrai yra malonios. Nors kai kuriuose vietose štai čia yra pigesnis plastikas. Ir truputį gaila, kad Mercedes-Benz dizaineriai pasisėmė idėjų iš kažkokių ekonominės klasės gamintojų. Į trečios kartos A klasę atsisėdė ankstesnių Mercedes-Benz savininkai, tikrai nepatirs jokio šoko. Viskas yra ten pat, kur ir buvo anksčiau. Netgi mygtukų išdėstymas yra praktiškai toks pat, kaip 10 metų senesnėme C klasės modelyje. Štai čia yra ir štai toks mažas ekranas primenantis senų laikų šilelį. Tačiau jisai nėra nei labai ryškus, nei labai intuityvus. Štai šią rankenėlę, panašiai kaip BMW iDrive sistema, galima naudotis įvairiomis automobilio funkcijomis. Tačiau, pavyzdžiui, nuėjus į navigaciją ir bandant išeiti atgal ir pakeisti radio stotį, jūs vargsite ieškodami, kaip tai padaryti. Atrodo, kad tam nėra jokių mygtukų. Tačiau reikia paspausti mygtuką čia. Labai keistas ir neintuityvus sprendimas. Kalbant apie praktiškumą, tikrai galima pagirti Mercedes-Benz už išmanumą. Vienas elementarus niuansas – čia nėra jokios pavarų perjungimo svirties ir tai reiškia, kad turime žymiai daugiau vietos štai šioje vietoje. Čia yra netgi tokia daiktadėžė, kurią atsidarę, galima pasidėti savo piniginę arba kažkokius kitus daiktus. Čia taip pat yra ir vieta monetomis bei kažkokiems smulkmenams. Šiame po porankiu esančiame skyriuje patalpinsite savo mobilų telefoną arba vandens buteliuką, o vandens buteliuką taip pat sutalpinsite į priekinių durų kišenes ir į čia esančius du puodelių laikiklius. Šią pertvarą galima ir išimti ir čia pasidėti kažką truputį didesnio, nors pagrindinė daiktadėžė yra mažoka. Užvedame šį automobilį. Ir pirmas dalykas, kuris iš karto krenta į ausis, yra siaubingas dyzelinio variklio klaksėjimas. Jeigu esame įpratę prie įprastų automobilių, norėtumėm pasirinkti pavarą. Čia pavarą reikia pasirinkti su šia svirtele. Ir vos pajudėjus iš vietos, minimaliai spaudžiant akceleratorių, iš karto girdisi, kad dyzelinio variklio garsas bus nuolatinis jūsų palydovas ir mieste, ir užmiestyje. Manevruojant šių automobilių nedidelėje aikštelėje, kur nėra daug vietos, į akis krenta tai, kad matomumas yra iš tikrųjų apribotas.
statramščiai yra grubioki, taip pat čia nėra papildomo mažo langelio, per kurį kažkas matytųsi. O negana to, jeigu jūs norite išvažiuoti iš kažkur atbulinę pavarą, tai pasirinkus atbulinę pavarą, jums čia nėra jokios kameros ir reikia vadovautis tik veidrodėliais bei galiniu langu, kuris yra tikrai siaurokas. Šio automobilio valdymo savybės yra iš tikrųjų pagirtinos, jisai elgiasi tikrai maloniai, galima netgi sakyti pusiau sportiškai. Tiesa, kai kurie modeliai su AMG pakabos paketu yra gerokai per kieti. Nors iš pradžių sakėma, kad kalbant apie garso izoliaciją, dyzelinis variklis bus nuolatinis jūsų palydovas, vis dėlto įsibėgėjus net ir iki didesnio greičio, automobilyje nesigirdi jokio vėjo bei kelio triukšmo. Todėl pasirinkus modelį su benzininiu varikliu, šis automobilis bus tikrai tylus. Šiuo momentu norėtumėm įsėsti į galą, tačiau nėra viskas taip paprasta. Dėl labai specifinės kėbulo konstrukcijos, štai ši dalis stipriai apriboja visą patekimą į saloną, todėl vyresnio amžiaus žmonėms bus sunku čia atsisėsti. Vietos gale yra mažoka, štai keliams yra tik tiek vietos, aš galiu pėdas pakišti po pilnai nuleistą sėdynę, tačiau šlaunies apatinė dalis neprisispaudžia prie štai šios vietos ir bendrai trūksta pačio sėdynės ilgio. Ilgesnėje kelionėje gali būti, kad pavargtų mano užpakalis. Vietos galvai tikrai dar užtenka. Tiesa, žmonėms, kurie turi problemų su klaustrofobija, čia gali būti tikrai nejauku. Štai ši vieta žemėja ir sėdint čia apima toks jausmas, kad čia yra labai tamsu. Taip pat atrodo, kad čia yra porankis, bet iš tikrųjų čia nėra jokio porankio, ne visi modeliai jį turėjo. Taip pat turime ir transmisijos tunelį, kadangi kai kurie modeliai buvo varomi visais keturiais ratais. Ir per vidurį atsisėsti ir ilgesnėje kelionėje šiuo automobiliu keliauti, sėdint būtent čia, aš tikrai nenorėčiau. Čia yra kieta ir netaip patogu ir reikėtų pečiais ramstytis su kitais kolegomis. Pereikime prie bagažinės reikalų. A klasės bagažinė yra iš tikrųjų mažoka. Jo konkurentų bagažinės yra gerokai talpesnės ir negana to, štai tokia forma labai stipriai apriboja daiktų dydį, kurį galite sutalpinti į šią bagažinę. Čia yra dviejų lygių grindis, galite štai su šiuo kabliuku užkabinti šį dangtį ir pasidėti kažką apačioje. Tiesa, jeigu norite nusimti bagažinės uždangalą ir įsidėti kažkokį didesnį krovinį, neturėsite kur šio daikto pasidėti, todėl geriau palikite jį garaže ar kažkur namie. Galime ir sulankstyti šio hatchbacko galinės sėdynės ir gausime praktiškai lygias grindis, kas leis sutalpinti šiek tiek didesnius krovinius. Bet jeigu jums reikia talpesnio automobilio, reikia žiūrėti į C klasę. Trečios kartos A klasė yra ne tik gražus išvaizdus, bet ir smagus automobilis vairuoti. Tačiau jeigu galvojate apie tai, kad jums karts nuo karto reikia pavežti vyresnius keleivius arba turite kelis mažamečius vaikus ir kartais reikia ne tik juos pasisodinti, bet ir įsidėti į bagažinę vežimėlį, reikėtų pagalvoti apie C klasės Mercedes-Benz. Alkūnio velino priekinio riebokšlio pralaidumas tepalui. Jeigu tepalas išbėga, gali atsitikti variklio didelės problemos. Toliau, kai kuriuose modeliuose šitos būtent automobilio, kai kurių gamybos metų, yra nekokybiškai pagaminti dujų paskirstymo velenėliai. Ir dėl to jie lūžta per vidurį. Taip pat kai kurių automobilių kuro sistemos vamzdeliai netinkamai sujungiami, nekokybiškai pagaminti ir gali pradėti leisti kurą. Taip pat yra šiuose automobiliuose problemos su oro stabdžių sistemomis. Tai yra vakuuminis vamzdelis, kurio jungtis su stiprintuvu yra netinkamai pagaminta, gali pradėti leisti vakuumą ir tada reikės stabdžius spausti gerokai stipriau, negu šiaip turėtume sustabdyti automobilį. Automobiliai su DSG pavarų dėžėmis, tai yra automobilių pavarų dėžė su dviem sankabom, kartais sugenda dėl to, kad netinkamai konstrukciškai suvirintos kai kurios automobilio pavarų dėžės jungiamosios detalės. Taip pat žiemos metu stringa automobilio lempų stiklų apipurškimas, todėl kad prišala mechanizmai ir konstrukciškai ne visai gerai sukurta. Viena iš didžiausių problemų šio automobilio yra starterio srovės ribotuvas
Kadangi jo konstrukcija yra tokia, kad jisai gali perkaisti ir sukelti gaisrą, tai nuo 14 iki 17 metų gaminamos automobiliuose tai tikrai nepatikima dalis. Ir jeigu jums automobilį vedant sustatyti reikėtų sukti gerokai dažniau, arba oro sąlygos priverčia, atsiranda pavojus gaisrui. Šie automobiliai yra žemesni negu ankstesnės klasės A klasės automobiliai Mercedes-Benz, todėl parkuojant priekiu, o taip pat ir galų reikėtų pasižiūrėti bordiūrų, nes galite atsiremti ir apgadinti automobilio apačią. Jeigu norite peržiūrėti daugiau naudotų automobilių apžvalgų, užsukite į Auto Plus YouTube kanalą ir jį prenumeruokite. Taip pat paspauskite čia, jeigu norite pamatyti kitas apžvalgas ir nepamirškite mūsų prenumeruoti Instagram'e.